Penktadienio info studijoje žiūrėkite. Teritorinė ligonių kasa imasi lyderio vaidmens savižudybių prevencijoje ir ragina įsitraukti kitas institucijas. Šiltesnis vasaris beveik per pus sumažino šiauliečių sąskaitas už šildymą. Pusdieniui į laisvę išleisti kariniai pasitiko grįžtančius varnėnus. Senelių globos namų parkui dovanojo 20 inkilų. Labas vakaras, jūsų dėmesiu į paskutinės šios savaitės aktualijos. Kraupi statistika byloja, kad vis daugiau žmonių iš gyvenimo nusprendžia pasitraukti savo norų. Nusižudo 1000, kas 10 Lietuvoje bando tą padaryti, o dar 100 000 apie tai galvoja. Kokių priemonių reikia imtis ir kaip tinkamai suteikti itin svarbią pagalbą tiems, kuriems ji būtina, diskutuota Šiaulių teritorinės ligonių kasos surengtoje konferencijoje. Kiekvienais metais pasaulyje nusižudo beveik 1 000 000 žmonių. Lietuvoje savižudybė ir toliau išlieka viena iš pagrindinių mirtingumo priežasčių. Čia per metus savo norų iš gyvenimo pasitraukia 1000 gyventojų. Dar kas 10 lietuvis tą bando padaryti ir patenka į gydymo įstaigas. Šiaulių rajono situacija taip pat nedžiuginanti. Šiaulių apskrities tai blogiausia situacija yra Kelmės rajone, kur yra 50 000 100 000 gyventojų rodiklis. O Šiauliai, jeigu kalbant, tai yra apie 20-30, tai yra mažesnės rodiklis. Šiaulių teritorinės ligonių kasos iniciatyva Šiauliuose surengtoje konferencijoje savižudybių prevencija Šiaulių regiono savivaldybėse kalbėta apie veiksmus, kurių būtina imti siekiant pakeisti kraupios statistikos rodiklius. Pabrėžta, kad pagalba būtina ne tik ketinantiems ar bandžiusiems žudytis, bet ir nusižudžiusiųjų artimiesiems. Kiekvienas žmogus tai apie 6 artimuosius. Tai 6 000 per metus žmonių išgyvenančių labai gilią krizę. Ir jiems tos pagalbos nėra. Tiesa, tą padaryti nėra lengva, nes visuomenė vis dar suvaržyta stereotipo, kad psichologas reikalingas tik vailiui, o dalelytė psi daugeliui vis dar sukelia baimę. Nepaslaptis, kad stigmatizuota psichikos sveikata buvo sovietų laikais. Ir ta stigma po truputėlį mažėjo, dėja nepakankamai ir ypatingai, kai kalbam apie savižudybės. Vis garsiau kalbant apie tai, kad teritorinė ligonių kasa turi imtis lyderio pozicijos savižudybių prevencijoje, prabilta ir apie asmens sveikatos priežiūros įstaigų vaidmenį. Tačiau ir čia, kaip sako specialistai, būtinas glaudus ryšys su visuomenė ir įvairiomis institucijomis. Norint pagerinti iš tiesų situaciją, kad sumažėtų savižudybių, turi įsitraukti iš esmės labai įvairios tiek visuomenės grupės, tiek institucijos. Per metus vien vaikų pagalbos linija Lietuvoje, į kurią kreipėsi 7–17 metų vaikai, sulaukė 2 200 000 skambučių. Deja, savanoriai sugeba atsakyti vos 200 000 iš jų. Neką geresnė situacija ir su jaunimo ar suaugusiųjų pagalbos šauksmo. Tad iškeltas klausimas yra apie emocinės paramos liniją, kuri turėtų sulaukti finansinės paramos. Šiauliečiams jau dalyjamos sąskaitos už vasario mėnesio šildymą. Praėjęs mėno buvo gerokai šiltesnis už sausį, dėl to gyventojus pasieks gerokai mažesnės sąskaitos. Šiuo metu sausis buvo šalčiausias per pastaruosius 4 metus. Vidutinė lauko oro temperatūra siekė beveik 8 laipsnių šalčio, todėl gyventojai sulaukė gana didelių sąskaitų už šildymą. Na, o vasario temperatūra jau svyravo apie 1 laipsnį šilumos, todėl lyginant 2 pirmuosius šių metų mėnesius gyventojams už vasarį teks apmokėti net 40% mažesnės sąskaitas. Taip pat jos bus mažesnės negu gautos pernai tuo pačiu metu. Mat, atsižvelgiant į šiek tiek šiltesnę lauko oro temperatūrą ir vartojimo poreikius, preliminariais duomenimis šių metų vasarį būtų šildymui šilumos suvartota 2% mažiau negu pernai vasarį, todėl apie 7% vidutiniškai mažės ir mokėjimo už šildymą suma. Vidutiniškai už 60 kvadratinių metrų buto šildymą Šiauliuose pernai vasarį teko mokėti apie 44 eurus, o už tokio pat buto šildymą šiemet gyventojai jau mokės keliais eurais pigiau. Tačiau pasak Šiaulių energijos atstovų šildymo kaštus lemia ne tik oro temperatūra, bet ir namo būklė. Renovuotų daugiabučių gyventojai už šildymą moka mažiausiai. Šiaulių energijos pateiktame pavyzdyje matome, jog pigiausiai už vasario mėnesio šildymą mokės renovuoto daugiabučio Korsako gatvėje gyventojai – vos 10 eurų. Tuo tarpu nerenovuoto daugiabučio Ežero gatvėje gyventojus pasieks net 10 kartų didesnės sąskaitos.
Šiauliuose pristatytos nepriklausomai Lietuvai nusipelniusios asmenybės. Šiaulių savivaldybės bibliotekoje surengtas susitikimas su iškiliausiais šiauliečiais, tokiais kaip režisieriai Inesa Kurklietytė ir Gytis Padegimas, kovo 11-osios akto signataras Jurgis Jurgelis, menotyrininkas Vytenis Rimkus. Visos šios asmenybės aprašytos naujausiose leidiniuose. Šiaulių savivaldybės bibliotekos salės sausakimša naujausių knygų pristatymo subūrė itin didelį miestiečių būrį. Keturiose knygose prašyti žymių žmonių garsinančių savo krašto pasiekimai. Knygose galima rasti ne vieno šiaulietį. Susipažinti su keliais iš jų buvo galima ir šiame susitikime. Asmenybės, taip vadinasi leidinys, kuris pristato per 25 metus nepriklausomos Lietuvos, daug pasiekusius, daug nuveikusius, įdomų gyvenimą nugyvenusius ir dar tebe gyvenančius žmonės. Tokių žmonių yra, kaip pasirodytų gal ir keista lietuviam, ne vienas ir ne dešimt ir ne šimtas. Per visą Lietuvą tai yra tūkstančiai keli žmonių ir visi tie žmonės yra sudėti į leidinį, kuris yra asmenybės. Lietuvos pasiekimai 90-ieji, 2015 metai. Ir kodėl važiuojam per Lietuvą? Labai paprasta, todėl kad tokių žmonių yra kiekvienam mieste, miestelėje. Dalis renginyje pristatytų nusipelniusių asmenybių dirba ir kuria Šiauliuose, kiti yra išvykę svetur. Susitikti su kraštiečiais atvyko režisieriai Inesa Kurklietytė ir Gytis Padegimas, menotyrininkas garbės pilietis Vytenis Rimkus, kovo 11-osios akto signataras generolas Jurgis Jurgelis. Pastarasis savo nuopelnų šaliai sako nesureikšminantis. Man teko būti tos signataru, bet visi saugia žmonės jau tą atsimena. Kalbėti su kartą, kuri neprisimena, tai yra, na, yra įspūdis, gali pasakoti, gali ten apie sausio 13, kaip ten buvo naktį, kaip ten šaudė, gaudė, bet man labai sunku kalbėti su žmonėm, kurie už mane žino nemažiau. Visada jaučiuosi palaikoma Šiaulių, turiu dar čia labai artimų žmonių, kurie visur mane myli ir palaiko, ir kaip važiuoja mano mašina į Šiaulių pusę, patikėkit, atrodo, kad tas kelias dvigubai trumpesnis negu bet kur kitur. Tikrai labai artima, labai gera, o dar kai kažkam įdomu išgirsti mano biografiją, įdomu pasidalinti. Jaučiuosi čia reikalinga iš tikrųjų. Kiekvienas kraštas yra užauginę šaliai nusipelniusių žmonių, kuriais didžiuojasi kraštiečiai. Šiaulių meras sako, jog tokie žmonės kuria viso miesto pridėtinę vertę. Džiaugiuosi ir džiaugiuosi, kad garbės pilietis pakliūva, nes na, garbės pilietis yra garbės pilietis. Labai džiaugiuosi, jog Šiauliai yra, na, tarkim, tam tikro tipo, kurį aš vadinu sąžiningu, tvirto stuburo miestu, nes šitą miestą kuria būtent atitinkami žmonės. Svečiai dalyjosi savo sėkmės istorijomis, tad susirinkusiesiems tai buvo tarsi neformali naujausios Lietuvos istorijos pamoka. Pasak organizatorių, kartu tai ir labdaringas renginys, rėmėjų nupirktos knygos padovanotos Šiaulių miesto gimnazijoms viešosioms bibliotekoms. Mes siekiame, kad tokio pobūdžio knygos išliekamosios vertės, istoriografinės, apie kuriuose yra ne tik biografijos, bet ir apskritai šalies pasiekimai pristatyti įvairių sričių, tai jos turėtų būti kiekvienoje gimnazijoje, kiekvienoje bibliotekoje ir tiek jaunoji karta, tiek ir visi kiti žmonės turėtų būti supažindinami. Ir rėmėjų dėka, be abejo, mes tą dalyką galime įgyvendinti. Tai jau 12-asis knygų ir juose prašytų asmenybių pristatymų turo po Lietuvą renginys. Turas skirtas 25-osioms šalies nepriklausomybės metinėms paminėti. Išleistos 4 knygos. Tarp asmenybių patekusių leidinius galima rasti mokslininkų, medikų, teisininkų, politikų, pareigūnų, menininkų, moksleivių. Šiauliuose senelių namų parkui inkilus pagamino ir sukelti jų atvažiavo kaliniai. Senjorai džiaugiasi inkilais ir netikėtų svečių vizitu. Sakė, nusikaltusių išleistų pavaikščioti po parką nebijo, o pareigūnai tikisi, kad tokie atrodytų nereikšmingi pasitikėjimo nuteistaisiais žingsniai paskatins juos daugiau nebenusikalsti. Kalinių reabilitacijos programa labiausiai apsidžiaugs paukščiai, sukelta per 20 inkilų. Globos namų gyventojos Bronelė ir Julija apžiūrinėja jų parkui atvežtus inkilus. Jie vienas už kitą gražesni, išpuošti įvairiais raštais, net koležais. Juos pagamino ir globos namų parkui dovanoja Šiaulių tardymo izoliatoriaus kaliniai. Patys jų ir sukabinti atvažiavo. Bronelė iš pradžių nustemba, kad sulaukė tokių netikėtų svečių. Kaliniai? Nu tai gerai, labai gerai, kad jie turi kokią užsiėmimą, tegu tik daro daugiau tokių inkilų, tokių gerų darbų padaryti. Tai jau tikrai papuoš mus ir mus girdėsim daugiau čiulbančių paukščių. Inkilus atvežę kaliniai sako, kad taip nutarė ir senjorus pradžiuginti ir patys bent kiek laisvę pasidžiaugti. Mums neliepia niekas, tiek va, kad norim prisijungti prie viso šito žemės dienos.
Nu ir, nežinau, nu, paukščiai, nu, tik turės kur gyventi. Žemės dienai. Nutarėm padėti čia, pakabinti inkilus, papuošti medelius, paukščių sulaukti grįžtančių pavasario progai žemės dieną. Tardymo izoliatoriaus pareigūnai sako, kad paukščiai paukščiais, bet iš šios akcijos naudos tikimasi daugiau. Tai viena kalinių rehabilitacijos programos dalių. Su teisės aktai numato tos dalykus, sakykime, ir patys pasimatymai, ir trumpalaikės išvykos į namus, jos yra iš tikrųjų šiais laikais populiarios. Todėl, kad reikia stengtis, kad kuo mažiau asmuo patirtų tos socialinės atskirties. Nes visuomenė turi suprasti vieną svarbiausią dalyką, kad šitie asmenys grįš į tą pačią visuomenę, jie yra tos pačios visuomenės nariai. Ir, kaip sakant, kuo daugiau jie turės socialinių įgūdžių, kuo jie turės labiau gerų išvystytų moralinių nuostatų, to sėkmingesnė jų bus integracija ir nuo to visuomenė bus tik saugesnė. Senukai neprieštarauja. Būt, aišku, kad jie tokia kažką turi tokią gerą padaryti, tai aš manau, kad jiems labai, jie kai dirba, tai jie masta kažką jau gerą tokią, tai gerą pusę krypsta visas jų mintis tada. Ir laisvė yra nusikaltimų žiaurių ir ten. Čia priklauso nuo žmogaus, kad visi 100%, nu sunku tikėtis, bet nu, visur tu yra žmonių su įvairiom problemom. Ar tikit, kad tie žmonės tikrai gali pasitaisyti, dalyvaudami tokiose akcijose? Gali pasitaisyti, o kai kuris gali ir dar nuklysti. Visko gali būti. Pasitikit jais? Pasitikit. Pusdienių į laisvę išleisti lydimi tik vieno pareigūno, penki kaliniai sako, jog minčių apie pabėgimą nekyla. O objektai nelabai yra čia priežasties. Išeisim tiek ar anksčiau ar vėliau. Ne, nekyla mintis. Dėl to, ką esam pasilikę ūkį būry, taisyti, stengtis, pasitaisyti, kad nebepapulti tą vietą. Tai džiaugiamės, kad turim tokias galimybės. Pasitaisyti, padėti žmonėm kažką. Šiauliuose kaliniai ne vien inkilus kala. Turintys teisę be konvojaus išeiti už kalėjimo sienų, dirba miesto parke botanikos sode. Tiesa, jeigu nusikaltimas toks sunkus, kad bausmė didesnė nei 10 metų nelaisvės, tai palaipioti po medžius parke iš užgrotų neišleidžiama. Prieš Velyką Šiaulių pėsčiųjų bulvaro medžiai papuošti tūkstančiais spalvingų margučių. Papuošti miestą nusprendė patys šiauliečiai. Visą kalną iš putplasčio pagamintų kiaušinių dažė gimnazistai, jų tėvai, pedagogai ir net politikai. Likus vos savaitę iki džiugiausios pavasario šventės Velykų, Šiaulių pėsčiųjų bulvaro medžiai pražydo gausybę geltonų, raudonų ir žalių margučių. Tai papuošti bulvarą ir praskaidrinti kol kas dar niūrę miesto aplinką sumanė Šiaulių turizmo informacijos centras. Velykinės dekoracijos šiemet netradicinės. Visi iš putplasčio pagaminti margučiai yra tikro kiaušinio dydžio, o ir šios trys spalvos pasirinktos neatsitiktinai. Jos simbolizuoja mūsų valstybės vėliavą. Taip pat nuspręsta laikytis lietuvių liaudies tradicijų ir margučius ant medžių palikti iki pat gegužės vidurio sekminių. Nuo kovo 10 maždaug iki pat sekminių, gegužės 15, sveikins pavasarį tie margučiai, nes yra tradiciniai mūsų kultūra ir iki šiol margučiai gali būti marginami, kiaušiniai gali būti marginami iki sekminių. Tai ir pavasarį kvies, būdins turbūt žaliuojančius medžius, kurie turėtų greitai būtent tradicinių lietuvių margučių raštais dekoruoti va tokie dekoratyviniai papuošimai. Vienas šios akcijos rėmėjų Seimo narys Arvydas Mockus džiaugiasi, kad šiemet miestas Velykoms pasipuošė ne iš prekybos centro pirktomis dekoracijomis, o pačių šiauliečių rankomis gamintais margučiais. Ši graži akcija suvienijo įvairias miesto bendruomenės ir visi bendromis jėgomis kibo į dekoravimo darbus. Ypač malonu, kad pasijungė bendruomenės, pasijungė kuo daugiau žmonių, kuo daugiau kolektyvų, tai jeigu atsimenate eglučių, kaip būdavo puošimas, tai manau prideda pilietiškumą, savo miesto, tokio džiaugsmo savo miesto, pasididžiavimo, tai pagrindinis tikslas ir buvo, kad ne tik suteikti džiaugsmą tiem šiauliečiam, kurie vaikšto ir iš tikrųjų pakelia galvą ir neina galvas nuleidė, o pakelia,
O iš kitos pusės tai labai malonu, kad yra žmonių pilietiškų, kurie nori puošti miestą, kurie gali savo išmonę parodyti, kurie gali pristėti savo darbą. Tai va tokia pagrindinė idėja. Na, o margintojams darbo tikrai buvo į valias. Kalną margučių pirmiausiai reikėjo nudažyti, palaukti, kol dažai gerai išdžius. Tuomet kiekvieną margutį perverti juostelę ir galiausiai visus juos sukabinti ant šakų. Šie darbai truko kone savaitę. Ir gimnazistai atsivedė savo seses, brolius, taip pat tėvelius, gimnazijos darbuotojai, kartu jie savaitgalį dažė šituos margučius vėlgi su tam tikra intencija papuošti Šiaulių miestą. Dirbo mokytojai atbėgdami į savo laisvų laiku. Mokiniai turėjo tuo metu pamokas, jie turi savo įpareigojimų, o mokytojai geranoriškai paremė iniciatyvą. Pėsčiųjų bulvaro atkarpa nuo Kaštonų alėjos iki turizmo informacijos centro papuošta net 3000 šiauliečių rankomis nudažytų margučių. Karikatūristai jau ruošiasi balandžio 1-ąjį. Šiaulių universiteto bibliotekoje atidaryta karikatūrų paroda. Joje ir linksmi gyvenimo akcentai, ir pašaipa iš visuomenės ydų. Jeigu kokiai landžiai moteriškiai ar aptingusiam vyrukui, kas jų ydas išsakytų į akis, šie supyktų. O pamatę save karikatūrose, ko gero susimastytų, gal net susiprastų keistis. Patys karikatūristai sako, kad temų, ką gyvenime galima pakeisti meniškai pašiepus, pilna. Tai reikia tik humoro jausmo ir pieštuko. Pačios temos tos yra įvairios gyvenimiškos, nes eini, sakysim, ar gatve, ar patenki į kokią patalpą ir iš karto matai žmonių elgesio, gali rinktis medžiagą ir gali rinktis temas. O temų pašaipiam piešiniui apstu, kas lyg šuns būdoje gyvena, kas apakęs nuo savo didybės. O štai karikatūristas Amalijus sako, kad kai ką sukūręs ir savo kankintojams. Va, tai čia dėl mano gyvenimiškos patirties. Aš jau dar nesibaigė. 7 metai jau tęsiasi procesai ir viskas apverčiame aukštyn kojom. O principas esmė tokia. Su viena firma, ryšių firma, turėjau reikalų, pirkau iš jų kompiuterį įsimokėtinai, tai jie nori be galo iki mano gyvenimo pabaigos gauti iš manęs pinigus. Kita karikatūra prajuokino parodos lankytoje. Sako, gerai pieštukų bakstelėta kelių ereliams, kurie pamėgo melą apie promilės nuo širdies lašiukų. Ir čia vat, kur su mašina važiuoja, reiškia, jį sustabdė, jis sakė, kad prisigėrė širdies lašelių, štai rodo tas... kaip čia dabar tas aparatas rodo, o čia iš tikrųjų tik tai vaizdas, kad lašelius gėrėjo, o tie laipsniai visai nuo ko kita. Parodos organizatorė sako, labiausiai žavisi, kai šmaikščiai pašiepiami politikai. Esą jie tiek prisidirbę, kad pasijuokti iš jų tikrai nenuodėmė. Man ko gero pačiai įdomiausias politinės karikatūros. Tiesiog ko gero, kad tie politikieriai mūsų nėra šventieji, reikalima ir iš jų pasijuokti. Anot pačių karikatūristų, karikatūra didelė jėga. Štai šis piešinys skirtas tam pabrėžti. Gerai nusmailintas pieštukas ir popieriaus lapas skaudžiai duria ir pasaulio galingiesiems. Tos nelaimės Paryžiuje, Prancūzijoje, su Šarly, kai buvo, tai kai buvo nužudyta ta redakcijos darbuotojai, tai po to ir gimė, reiškia, kad ant tiek, reiškia, pieštukas gerai smailintas, jis yra toks ginklas, kad tie, kurios liečia, jie tiesiog neištveria. Grėbėsi, vat, ginklos. Karikatūra kaip dailės žanras šiek tiek primirštas ir visai nepelnytai, mat žiūrovus įžavi iki šiol, nes tai tiesiog visas straipsnis, kur gali būti parašytos tik kelios raidės arba nei vienos, bet minčių daug ir jos svarios. Kas galėtų nesuprasti, iš ko bandoma pasijuokti štai šiuo piešiniu. Arba šiuo. O šį turėtų gerai apžiūrėti politikai ir ekonomistai, aiškinantys, kad po euro įvedimo niekas nepabrango. Ir kas pasakys, kad į mažytę karikatūrą netelpa gyvenimo aktualijos, kurioms aprašyti reikia daug popieriaus.
Kągi tiek naujienų šiandien. Savaitgalį mieste netruks šurmulio, tad smagios žemės dienos bei gražių verbų. O infostudija darbo tęs pirmadienį su kolege Aina Mizgirde. Norisi stiprių emocijų, kelyje jos dažnai virsta tragedija. Nebūkime kelių gaideliais. Moteris tokių nemyli, vyrai negerbė. Savaitgalį orai nelepins. Šią naktį termometrai rodys 2-4 laipsnių šalčio. Rytoj dieną temperatūra aukščiau nulio nepakils. Turėtų ir pasnyguriuoti. Naktį į sekmadienį šaltukas bus kiek mažesnis, iki 2 laipsnių žemiau nulio. O dieną termometrai rodys vos 1 laipsnį šilumos. Pirmoje dienos pusėje numatomi ir krituliai. Na, o kitos savaitės pradžioje ir vėl kiek labiau sušils. Pirmadienį termometrai rodys 6 laipsnius aukščiau nulio.